Ja, sveiki visi, vėlgi susitinkam papildų pasaulio Kaune, parduotuvėje, kur randasi Aleksote. Kaip visada, įmesiu linką apačioj. Tai šiandien darysim video apie glutaminą, būtent apie jo naudą, apie pliusus, minusus ir būtent kam jis yra skirtas. Kuriuose papilduose čia galite, kaip matote, įras, kaip pavyzdys, būtent mūsų parduotuvėje Kaune. Ir toliau dabar perduodu tada žodį tau. Ok, sveiki visi. Taigi, glutaminas. Manau, puikiai pažįstama medžiaga, tik tai ne visi visada teisingai žino, ką jis daro iš tikrųjų, kokią naudą neša ir kaip ir kiek reikia vartoti. Kaip žinote, glutaminas yra viena iš 20 amino rūšių, kurią mūsų organizmas sugeba pats pasigaminti. Glutaminas sudaro 60% mūsų viso skeleto. Tai yra tikrai didelė amino rūgštis, kuri dalyvauja įvairiuose procesuose. Taigi, kaip minėjau, glutaminą organizmas gali pasigaminti pats. Tai kam mums jo reikia? Situacija tokia, kad glutaminą, kaip mes gaminam, taip mes galim ir sugadinti jo gamybą. Patiriamas įvairus stresas, fizinis krūvis, įvairios ligos, virusinės, bakterinės, jos tiesiog sustabdo arba sumažina glutamino gamybą. Kas tada įvyksta? Įvyksta tai, kad glutaminas sustoja apsaugoti mūsų vidinius organus, nes jisai dalyvauja limfocitų gamyboje, o tai reiškia, kad tai yra mūsų energijos šaltinis vidinis. Ir glutaminas labai svarbus sportininkams arba patiriantiems didesnį fizinį krūvį atsistatymui. Nes glutaminas dalyvauja glikogeno atstatymo procese, o žmonės po fizinio krūvio, ypač ilgo, kuris trunka nuo 1,5 iki 2 valandų, patiria katabolinę būseną. Čia realiai trefkė ir kardija. Jo, ar paimkim bet kokį sportą, bėgimas, plaukimas, biračiai, jo, ilgos treniruotės, vyksta katabolizmas mūsų kūne. O glutamino atsargos arba papildų pavidalė padeda mums atstatyti raumenis po fizinio krūvio. Glutamino galima rasti daugiausia tai augalinės kilmės baltymuose. Tai tiek mėsa, tiek pieno produktai, kiaušiniai. Dažniausiai su glutamino trūkumu susiduria žmonės, kurie turi ilgalaikės badavimo dietas arba neprotingai suplanuotas veganiškas, vegetariškas dietas. Nu jo, kad negauna su amino rūgščių vadinam. Jo, nes jie tada negauna glutamino, kuris yra būtent augalinis kilmės baltyme. Tokiu atveju reikalinga papildyti. Tai mano siūlymas yra glutaminą vartoti visada ryte, vieną kartą ant tuščio skrandžio, nes glutaminas, jisai dalyvauja mūsų skrandyje. Gerai, iškripsta, ne? Jo, jo. Glutaminas dalyvauja mūsų skrandyje sureguliuodamas rūgščių ir šarmų pusiausvyrą. Todėl ryte ant tuščio skrandžio vieną porciją jums padės tikrai visai dienai, kai jūs vartosite maistą. Taip pat glutaminas apsaugo, kaip buvau minėjęs, ir mūsų žarnyną. Tiek nuo patiriamų streso, netgi gali būti nuo įvairių sunkių medikamentų vartojimo, jisai saugo ir kepenis. Tiek žmonėms, kurie patiria chemoterapijas, tai yra nuo vėžio gydymas, tai tuo metu irgi glutaminas veikia kaip vidinė apsauga. Tai va, sportininkai daugiau glutamino pažįsta kaip amino rūgštį, kuri padeda atsistatyti po fizinio krūvio, tačiau jojo kita nauda yra mūsų imuninės sistemos apsauga. Tai yra vienas iš stipriausių antioksidantų, kurį mes galim vartoti papildų pagalbą ir taip sustiprinti savo imuninę sistemą. Bet pagrindė powderis, ar ne būna? Jo, šiaip glutaminas jisai dažniausiai eina milteliais. Jo, šiai dienai jau yra keletas skirtingų formų. Būna pasitaiko tabletėmis, bet supraskite, glutamino reikia tikrai vartoti nemažus kiekius. Tai tabletėmis būtų neracionalu ir išeiga būtų gana didelė. Tai būtų per brangų tikriausiai. Tai jeigu apie tai kiek vartoti, tai žmonės, kurie patiria didesnius fizinius krūvius, kurie turi
galbūt kažkokius praėjusius susirgimus, jiems reikia sustiprinti imuninę sistemą arba atsigauti po pastovaus katabolinio proceso, tai būtų galima skaičiuoti nuo 0,1 iki 0,4 gramų vienam žmogaus kūno kilogramui. Mm. Tai įsivaizduokime, jeigu 100 kilogramų vyrukas, tai jam gali reikėti nuo 10 minimum iki 30-40 gramų. Viskas priklauso nuo to, koks krūvis, galbūt jisai turėjęs kažkokius gydymus stiprius ir jam reikalinga sutvarkyti tiek žarnyną, tiek vidinius organus apsaugoti, galbūt kažkoks taikomas gydymas šalia yra. Jo, tai vat, dabar gliutaminą dažniausiai mes sutinkame ir baltymų miltelių, būtent proteino. Aš norėjau paklausti, kodėl aš šitą padėjai. Jo, aš padėjau kaip pavyzdį, norėdamas paaiškinti, kad dažnai žmonės, ai ne, sako, man gliutamino nereikia, aš pirkuosi vat baltymą ir baltymę aš gaunu. Teisingai, visada reikia atkreipti dėmesį, kiek tame baltyme iš tikrųjų yra gliutamino. Mes čia turime vieną iš geriausių mūsų populiariausių produktų, izozyro, kuriame yra 20 gramų gliutamino, 100-ame. Tai reiškia, vienoje porcijoje, apie 40-50 gramų porciją, bus apie 10 gramų gliutamino. Tai po fizinio krūvio, taip, tikrai užtenka realiai gliutamino, kurį mes gausime iš baltymo. Tai čia bomba. Taip, bet vis tiek aš visada visiems pridėčiau bent vieną porciją ryte. Ryte ant tušio skrandžio prieš pusryčius sutvarkome, kad mūsų žarnynas pasiruoštų, kad mūsų rūgščių šarmų pusiausvyra būtų subalansuota, mes turime pasiruošę savo dieną apsisaugoję. Tai jis ir virškinimui padeda, pačiam žarnynui. Taip, būtent žarnynui. Aš jį dėl to geriu. Jo, tai, o jeigu tą dieną neturime fizinio krūvio, tai tuomet siūlau visada prieš miegą išgerti irgi vieną porciją. To pačio gliutamino, tiesiog jo skonis yra, nežinau, vienai tikriausiai įsibandęs ne kartą, tikrai yra, jis nedirginantis, jis yra, manęs atėna sako, koks jo skonis, jis yra, nežinau. Net jeigu paprastas be skonio, nu realiai jis neturi skonio. Jisai turi tokį vos salstelėjusių vandens padaro skonį, jisai turi tokio lengvą saldumą. Bet tai galima imti ir tą su skoniu, ta prasme, miltelį. Jo, bet aš prieš miegą niekada nerekomenduočiau žmonėms apsikrauti saldikliais, nes jeigu yra skonis, tai yra kažkoks saldiklis. Tai kam reikia, ne, arba iš ryto prieš pusryčius saldiklis, nemanau. Mhm. Geriau pasimkime iš maisto, cukrų ir visą kitą, tai saldikliais nepiknaudžiaukim. Gliutaminas, paklausė, kuo skiriasi produktai. Turim naują produktą, tokį kaip mikronizuotas gliutaminas. Aha, kas čia? Tai yra tiesiog formulė to pačio L-gliutamino. L-gliutaminas, dabar pridursiu, nepaminėjau tikriausiai. Gliutamino veiklioji medžiaga yra L-gliutaminas. Nes daug kas klausė, jo, kas tai yra. Tai va, tas pats L-gliutaminas gali būti mikronizuotas. Tai yra tiesiog papildomai susmulkintas, kad jis būtų tirpesnis ir kad geriau ištiktų vandenyje. Tai žiūrėk, tik tai tame realiai. Tik tai tame. Visiškai naujas amerikiečių firmos produktas Mexo, tai yra trijų rūšių gliutaminas. Tai yra paprastas mums jau kalbėtas L-gliutaminas, yra gliutamino peptidas. Gliutamino peptidas tai yra dar greitesnį formą gliutamino pasisavinimui. Nes supraskime teisingai, gliutaminas tai nėra papildas, kurį mes suvartojam ir kažką jaučiam. Ja, ja. Mes jį turim vartoti kiekvieną dieną, kaip ir savo vitaminus, kaip geriam vandenį. Tai yra ilgo proceso, ilgo apdorojimo papildas. Nebus kaip privorkiautas, kad išaunį momentaliai jau tik. Aramino rūkštis, jos kitos visos, jos nebus, taip nejausi tu jojo. Tai va, kiti sako, kad nejaučiu, nu, tai tur neturi jausti. Čia jo, tiesiog, čia tiesiog rūpinamės savimi. Tai vat, gliutamino peptidas, kaip sakiau, tai yra greitesnio pasisavinimo forma. Ir dar viena yra forma įdėta gliutamino, kuri yra būtent labiau atsakinga už nervinės sistemos veiklą. Okay. Tai ką, tai tiek apie gliutaminą tada šiandien bendrai. Tai. Nepamirškit befollowant būtent Instagram'e, tiek mano, tiek būtent bendro irgi puslapio tada papildisto, ne? Kai jeigu dėl klausimų. Jo, jeigu norit klausimų, rašykit man tiesiai papildistas, Instagram'as, Facebook'as, o mūsų rasite visada Kauno papildų pasaulyje. Taip.